Sveiki, ačiū, kad remiate. Jūsų dėmesio į balandžio 12 dienos trumposios žinios. Teminė laida tyrimas. Preliminarios Rusijos nekonvencinių operacijų pamokos Rusijos ir Ukrainos karo metu 2. Ši žinių laida taip pat specializuota ir taip pat skirta Jungtinės karalystės tyrimų centro IUSI paskelbto tyrimo apie Rusijos nekonvencinių operacijų pamokos Rusijos ir Ukrainos karo metu. Jei praėjusioje laidoje daugiausia kalbėjome apie pasirinkimo agresijai etapą, visų pirma, įtakos ir kitokių agentų tinklų kūrimą, tai šiandien bus kalbama apie tai, kaip šie planai suveikia karo sąlygomis. Kaip žinia, Rusijos karinės agresijos planas buvo paremtas tikėjimu, kad dėl išplėtoto agentų tinklo ir menkos ukrainiečių moralės pavyks išvengti rimtesnio pasipriešinimo. Rusijos pajėgos daugeliu atveju Ukrainą įžengė nepasirengusios rimtai kovai,